Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Sėkmės receptai. Projekto sėkmės receptai rėmėjas Novity Finance. Verslo finansavimas be žvaigždučių. Sužinokite daugiau novity.lt. Sveiki žinių radijo klausytojai, prie mikrofono Eglė Gabrytė. Šiandien laidoje sėkmės receptai kalbinsiu personalo sprendimų bendrovę, kuri ne tik atrado būdų, kaip išsaugoti savo darbuotojų emocinę sveikatą dirbant per nuotolį, bet ir pasiūlė rinkai aktualių naujų sprendimų. O laidoje dalyvauja personalo bendrovės Manpower vadovė Božena Petikonis Šabanienė. Sveiki. Sveiki. Na, kokia buvo pandemijos pradžia jūsų verslui? Prisimenat ją? Taip, dar, vis dar prisimename. Iš tikrųjų buvo klasikinis perėjimas į naująją realybę, naują situaciją. Tai teko visai komandai išgyventi tokius ir nusivylimo, ir baimės, ir išgyvenimo jausmus. Tik tai vėliau atėjo susitaikymas ir prisitaikymas. Na, kokie buvo pagrindiniai? Bene sunkiausia tikriausiai buvo mano kolegė Živilė, kuri buvo tik tai metai kaip prisijungus prie mūsų kompanijos ir tuo metu pavadavo mane. Tai buvo nauja vadovė mūsų komandai. Tai, bet tikrai tas nuolatinis komunikavimas buvo raktas į tai, kad mums sekasi gerai ir sekėsi tuo metu suvaldyti visą tą nerimą. Na, kokie pagrindiniai iššūkiai jums buvo jūsų įmonė? Nežinau, kad nuotolinis darbas ar kandidatų kalbinamas per programėlės įvairias ar tie patys virtualų sprendimai, juk jums jau nebuvo nauja, ar ne? Tai kokie jums buvo iššūkiai ir kaip jūs su jais susitvarkėte? Taip, iš tikrųjų, iki pandemijos turėjome praktiką, kad bent jau kartą per mėnesį kiekvienas darbuotojas galėjo dirbti nuotoliniu būdu iš bet kurios lokacijos ir kandidatus kalbinome ir iš kitų miestų, ir iš kitų šalių nuotoliniu būdu. Tad pagrindinis iššūkis buvo komunikacija, komunikacijos išlaikymas ir to santykio tarpusavio palaikymas. Vienas iš žingsnių, kuriuo ėmėmės, tai tiesiog turėjome itin dažnus susirinkimus ir susiskambinimus, nebesusitikimus, iki kiekvieną dieną. Pirmą mėnesį mes tiesiog kasdien susiskambindavome tam, kad išlaikytumėm tą bendradarbiavimo dvasę ir vėlgi emociškai leistumėm išsikrauti žmonėm, pasidalinti jausmais, požiūriais į tą situaciją ir kartu ieškotumėme sprendimo. Na, kaip neperlenkti lazdos, ar ne, kur yra ta riba tarp to reikalingo bendravimo ir to, jau perteklinio bendravimo? Atradot aukso viduriuką? Labai geras klausimas ir manau, kad čia buvo pajutimo irgi momentas, nes šiam momentui grįžome į įprastą savo tvarką, turime tiek susitikimo, kiek turėdavome iki pandemijos, bet pirmus mėnesį po santro to intensyvaus bendravimo tikrai reikėjo, nes buvo begalė klausimų. Kaip ir visas pasaulis, kaip ir visi kiti verslai, pirmą kartą susidūrėme su tokio tipo krize ir su tokio tipo iššūkiais. Žinau, kad net sukūrėte programėlę, ar ne, naudojotės programėlę, kur galėjot vienas kitam padėkoti, ar tai veikia? Mes tebetėsėm šitą iniciatyvą, jeigu labai trumpai, tai iš tikrųjų yra sprendimas per puslapį, kur gali vienas kitam išreikšti padėką arba paramą ir viską sukoncentravome ties savo pagrindinėmis vertybėmis, turime jas tris, tai yra žmonės, žinios ir inovacijos. Tai tame kiekvienam kontekste galime vienas kitam išreikšti tiesiog palaikymą arba padėką. Iki šiol tęsime šią iniciatyvą ir netgi turime naujų iniciatyvų su to susijusiu. Tai turime metų apdovanojimus pagal kiekvieną iš tų vertybių, nes ką tikrai matome ir kaip personalo kompanija ir tiesiog kaip verslas, kad dėmesys žmogui, atsigrėžimas į tas asmeninius poreikius, vertybės, iš viso gerovė bendrai tikrai labai padidėjo ir dabar yra vienas iš pagrindinių prioritetų bet kokioje organizacijoje. O kaip verslas, kokių naujų paslaugų pasiūlėte, kad galėtumėte išgyventi, kaip suprantu?
Mūsų vienas iš didžiausių iššūkių prasidėjus karantinui buvo atrankos. Kadangi vykdome pagrindę dvi paslaugas, tai yra laikinas įdarbinimas ir atrankas, tai laikinas įdarbinimas ėjo pakankamai nuosekliai ir toliau, todėl kad mes dirbame kvalifikuoto personalo srityje, tad darbuotojai tiesiog perėjo irgi nuotolį. O štai su atrankom buvo tiesiog didysis užšalimas, nes dauguma mūsų klientų tiesiog sustabdė bet kokius procesus dėl nežinios, niekas nenorėjo rizikuoti ir investuoti į naujus darbuotojus, jų pritraukimą ir išlaikymą. Ir gavos tokia situacija, kur iš pradžių viską sustabdžius, vėliau reikėjo labai greitai ir labai daug darbuotojų. Tai mūsų klientai tiek buvę, tiek nauji susidūrė su iššūkiu atrenkant būtent atrankų specialistus ir mes reaguodami į tą poreikį rinkoje pasiūlėme paslaugą, kai mūsų atrankų specialistas, kuris yra kvalifikuotas ir kuris jau dirbo pas mus ne pirmus metus, nukeliauja į įmonę užsakovę ir jos vardu teikia atrankos paslaugas. Ir matome, kad šiam momentu yra didžiulis poreikis, todėl kad jeigu atsidarytumėt bet kokį skelbimų portalą, tai personalo specialistų pozicijos yra vienas iš populiariausių. Kodėl taip įvyko? Kodėl toks pokytis? Vienas pagrindinių atsakymų būtų būtent atsigrėžimas į gerovę. Žmonės per karantiną, būdami namuose, suprato, kad labai didelė reikšmė yra ir balanso tarp gyvenimo ir darbo, ir sveikata yra labai svarbi, ir užtikrinimas emocinės gerovės, emocinio stabilumo yra labai reikšmingas ir labai svarbus. Tad nemažai įmonių neturėjo iki tol žmonių, kurie būtent pasirūpinta šitą dalimi. Ir pirmi specialistai, kurie kaip ir atlieka tą funkciją, yra būtent personalo specialistai, personalo vadovai. Kaip personalo atrankos įmonės vadovė, gal galėtumėt įvardinti, kurie sektoriai išgyvena aukso amžių, kurie atsidūrė ties išlikimo klausimų ir kas toliau čia toj darbo rinkoje vyks? Darbo rinkos perspektyvoje matome, kad yra kaip ir visoje ekonomikoje vadinamasis K-raidės kreivės atsigavimas. Tai reiškia, kad tam tikri sektoriai eina visiškai žemyn, vargu ar atsigaus, jeigu atsigaus, tai kažkokia visiškai nauja forma. Tuo tarpu yra dalis verslų ir segmentų, kurie per visą pandemijos laikotarpį labai augo, labai didino savo darbuotojų skaičių ir atlyginimai tose sektoriuose augo. Tai turime du visiškai prieštaraujančius segmentus. Ir jeigu apibendrintumėm, kas yra tie labiausiai nukentėję, tai be abejo, kur yra tiesioginis kontaktas, kur buvo apribota, tiesiog negalėjo teikti paslaugų daugiau negu 9 mėnesius per 12 mėnesių. Tai klientų aptarnavimas, tiesioginiai fiziniai pardavimai ir panašiai. Viskas, kas augo, yra susiję su skaitmenizacija, su IT, su naujosiom technologijom, tiek dėl persikėlimo visų prekybos operacijų į online, tiek be abejo ir todėl, kad yra automatizuojamas tiesiog sistemos ir pačios procedūros. Tai ir gamyba. Ten, kur buvo robotai, sekasi, kur buvo rankinis darbas, labai dideli iššūkiai. Na ir pabaigai labai trumpai, kas keisis darbo rinkoje šiais, galbūt kitais metais. Na, pasakėt, kad labai didelis poreikis yra personalo specialistų. Kam pasiruošti trumpai? Labiausiai pasižiūrėti, ar nereikėtų persiorientuoti tam, kad būtumėt į viršų važiuojančią kreivę, o ne į apačią. Tiesiog iš tikrųjų pasižiūrėti, ar nėra pagrindinis dalykas rizikingiausias ties žmonėmis. Optimizuoti procesus, sakyčiau, labai reikšminga dabar bus. Ačiū labai už pokalbį. Šiandien sėkmės receptais dalinosi personalo bendrovės Manpower vadovė Božena Petikoni-Šabanienė. Malonus klausytojai, primenu, kad žinių radio puslapyje jau yra prasidėjęs balsavimas ir jūs taip pat galite atiduoti savo balsą už įmonę, kuri jūsų manimu geriausiai susitvarkė su pandemijos iššūkiu. Šiandien tiek, laidą parengiau ir vedžiau aš, Eglė Gabrytė, ir toliau likite su žinių radiju. Sėkmės receptai.
Projekto sėkmės receptai rėmėjas Novity Finance. Verslo finansavimas be žvaigždučių. Sužinokite daugiau novity.lt.